situacija yra tokia, šiek tiek. Aš ne tiek daug domiuosi, aigės, bet situacija yra tokia. Kur buvo šiauriniai pusė 100 tūkstančių karių ir buvo mini rusų proveržis, jis, kaip supratau, buvo visiškai sulaikytas, sustabdytas ir biškai atgal net nupušintas. Tai kol kas šiauriniam fronte, kur iš naujo ten daug karių rusai savo surengė, kol kas nieko ypatingam nepavyko padaryti. Prie Bachmuto toliau pietiniai pusėj gan sėkmingai išlieto ima teritorijos ukrainiečiai. Prie Avdivkos pusėj nieko. Ir toliau Zaporižės pusėj, vėlgi toliau sėkmingai išlieto pamažu ukrainiečiama teritorijos. Bet pagrinde visas veiksmas vyksta Odesos ir Krymo visam tam žemėj, kaip čia teritorijoje. Bombina, sprogdina vieni kitus ir, kaip suprantu, rusai žaidžia kažkokį geopolitinį ėjimą, tarkim, šachmato ėjimą. Nes pagrindiniai čia veiksmai, kur Afrikos šalis, kai kurios ten rodo dabar va savo neišpasakojimą padėką Putinui, Niger ten perversmas, kur, tipo, sako, finansuotas rusų, kur nebeleidžia iš ukrainiečiam ten tos grūdus eksportuoti ir ten vežti, tai, o kadangi Afrika nuo to kaip ir priklauso, kaip suprantu, tai, be, aš nežinau 100%, aš čia teisus, iš vis kažkame, aš kiek žinau, tiek sakau, tipo. Tai rusai pažadėjo ten Afrikai, kad tieks tos grūdus. Tai dabar, kaip suprantu, Afrika mato Putiną kaip išgelbėtoje, kuris ten ir finansuoja, ir ten paremė tuos per revoliucionierius, aigės, ten, kur perversmą ten daro ir užėmė tą valdžią. Ir tada dar grūdų žada, nes Ukraina vat nebegali teikti. Žodžiu, tokį ėjimą žaidžia ir dabar žiūrėsim visą pasaulio, kaip čia reakcija, jeigu jin kažkokia bus ir panašiai. Tai čia toks fronte visam pasaulio vyksta. Aišku, Vagnerio kariai Baltarusijoje vis dar judėjo prie Suvalkų koridoriaus ir panašiai. Nežinau, Nausėda pasakė, kad čia pavojus ir panašiai. Bet tiesiog, karas tęsis, geopolitiniai vat, judesiai, karas ant žemės ukrainiečiams geriau paskutiniu metu sekas negu rusams, jau ilgą laiką, nes rusai ginas kaip ir, bandė šiaurį pult nepaėjo, bet realiai ukrainiečiai tą kontrpolimą vykdo, iš lieto lietai ir visima teritorijų, bet kol kas tiesiog tokie, kaip čia, kramto biškiai aplinkui, žinai, forplay. Švelnus forplay. Nematėm dar nieko labai galingo, bet teritorijos vis tiek atsikovojo kažkiek. Miestelis, kaimelis po kaimelio tipo, kalnas po kalno, jie juda į priekį, sako, kad Bachmutai apsipinėja ir kaip matom, strategija ukrainiečių visiškai kitokia negu rusų buvo. Rusai metė karius ir tiesiog paimkit Bachmutą ir paėmė Bachmutą. Arba ten paimkit kaimą ir tipo ima kaimą ir jiem niekas nesvarbu, tipo. Daugiau ukrainiečiai, kaip suprantu, daugiau daro pozicinį karą. Jie jau į kaimelį, į tą miestelį kažkokį ir whatever, įeina tai yra tik tada jau, kai apsuptas jis beveik būna. Kaip ir ši čia tas daro Majorskė, jo tas buvo, kur tipo pirma ėjo aplinkui, grinai aplinkui, teritorijos aplinkui, kai kontroliuoja kelius, ten pastiprinimus, nu, kai kontroliuojau, tada įeina, jau kai ten lengviausių, I guess, išsekintų jau priešų, tai tokia strategija, jau kiek suprantu, ne pirmą kartą. Eina, užima miškus labiau, kalnus, apkasus ten kokius, kur strateginėse vietose, tada mato kelius ir pastiprinimus, ir tada juos atakoja, ir tada užima patį kaimelį. Tipo, lygtais tokia strategija, bet vėlgi, aš ne karo strategas, aš pažiūriu keletą video, pažiūriu tą žemėlapį ir tiesiog ką matau, lygtais kažkas tokio panašaus. Aišku, rusai dabar irgi, jie nieko nebepuola, taip kaip puolė anksčiau, panašu, kad nu ten jau, aišku, išmoko, pasimokė irgi daug dalykų, tai kas efektyviausia išmoko, va, ten kaip užminavo labai daugą ir tiesiog ginas nuo kontrpolimo, tuo tarpu, kol jie ginas nuo kontrpolimo, va, daro tos geopolitinius veiksmus kaip pat su afrikiečiais dabar ir vat bus įdomu, kuom tas baigsis ar baigsis, neįsivaizduoju, bet jie gerai. Tiek pasakius, Lėkštutis aišku irgi turės savo nuomonę ir mes paklausysim, kas ir kaip, pavyzdžiui, paskutinis video prieš dieną, kas vyksta pasaulyje ir kodėl nutylimo apie Lietuvos likimą. Tai čia greičiausiai bus tas pats, kad
Lietuvos likimas, tai Putinas ateina su Kinija ir Afrika ir BRICS, nauja pasaulio jėga, Amerika žlugs ir į Lietuvą jau ateis nauja jėga ir pas mus visi iš valdžios jau turės bėgti ir turbūt greičiausiai dauguma jau supranta tą ir viskas tas pas gal bus, gal kažką naujo sukūrė, pažiūrim. Sveiki, mėlėjai. Žiniasklaidos priemonės apie tai rašė labai labai mažai, labai silpnai, galima sakyti, kaip ir nutilėjo. Užsienio korporacijų žiniasklaidos priemonės veikiančios Lietuvoje, lietuvė kalbė žiniasklaidos priemonės apie tai kalbėjo labai labai silpnokai ir pateikė na, keletą tik tai frazių iš to, kas vyko Sankt Peterburge. Tai yra Afrikos, Rusijos viršūnių susitikimas, taip galima sakyti. Na, jis vadinamas summitu ir rusiškai pasirodo summitu, bet lietuvių kalboje summitas yra svetimybė ir negalima jo vartoti, todėl aš gerbamas lietuvių kalbą nevartosiu šito termino, summitas. Taigi, vyko viršūnių susibėgimas, suvažiavimas, dalyvavo 27 Afrikos šalis, 27 Afrikos šalių atstovai. Ir šitam geopolitiniam dabar virsme, kas vyksta pasaulyje, kada Azijos rytų šalis perima geopolitiką ir atima kontrolę iš vakarų, iš būtent iš Amerikos, iš anglosaksų, iš britų, nes mes turim suprasti, kad britai realiai valdo viską, realiai britai yra centras. Na, britus taip pat, jeigu gilintis iki jo pavardžių eiti, iki, nes realiai mūsų planetą valdo kelios šeimos, taip galim sakyti, bet aišku, galim Šveicariją, kur ten pinigėliai viskas, po to eina britai, po to britų kelios šeimos, okay. Amerikai pavaldus, vat, Lietuva, Latvija, Estija, Lenkija daugmaž ir taip toliau. Bet esmė yra tai, kad perima kontrolę Rusija, Kinija su kitomis šalimis ir nu, tai jau girdėjom. Mes kuo puikiausiai žinom, o galbūt ir nežino daugelis, kad Afrika realiai yra vakarų kolonija. Nes Afrika... Viskas yra vakarų kolonija. Be pagal Lėkštutį ir Rusija yra vakarų kolonija. Nevykus, bet vakarų kolonija. Ten jo video, kur žiūrėjom. Turi. To, ko reikia vakarams, vien Prancūzija, kiek urano varo iš Afrikos, ir dabar ten, kaip sakant, yra valoma. Afrika yra valoma ir atiminėjama iš vakarų Afriką. Taip galima konkrečiai ir teikti, kad Rusija... Lemba, kiek aš žinau, vakarai ne tiek smarkiai Afrikoje buvo rankas prikišę. Kiek aš prisimenu, kaip tik Kinai... Jau ilgą laiką su savo to Belt and Road iniciatyvą ir panašiai ir ten tos uostus supirkinėjo, nu nesupirkinėjo per tą skolos, tą schemą visą investiciją, tada skola per tą, kad ten Kinai labiau ir čia visą laiką buvo labiau ir Wagner jau senai ir kad realiai jau kaip pamatė ir tie pats prancūzai atrodo, kad Wagner ir panašiai ten užiminėjo viską, tada gal labiau biškai su nerimo. Aišku, ten ir vakarai ir viską turėjo, bet aš kažkaip niekad negirdėjau, kad ten labai būtų vakarai, nu, kaip čia, kad didelį dėmesį skirtų. Nežinau, kiek iš tikro. Niekad ypatingai daug nesitomėjau. Bet, obviously, visiems gan svarbus tas Afrikos, man atrodo, tas visas. Su tais pačiais Wagneriais, aišku, ir kitos ten struktūros dirba. Jie atiminėjo iš vakarų Afriką, nes vakarai Afriką ta tiesioginė žodžio Ačiū, prasme nekaliai. Išnaudoja. Ta tiesioginė žodžio prasme išnaudoja. Kaip jie daro? Jie užima ar vieną kitą Afrikos valstybę, pasistato savo marionetę, tai marionetė, aišku, sudaro ten pasakiškas sąlygas, kelis pašeria, pamaitina, o plėšia visą šalį, visus resursus ir taip toliau. Vien kiek Prancūzija urano ten yra prikasusi, o... Čia ką rusai nori daryti, po jo. Kasamas uranas, tos valstybės tiesiog... Afrikos, nu, ubogai, elektros neturi. Jis čia tiesiog nori, kad rusai tą darytų, o ne vakarai ar ne prancūzai jom. Iš vis, nu, vakarai, todėl vakarai gerai ir gyvena. Todėl Putinas, matomai, šioje vietoje nusprendė sužaisti labai rimtai ir po kol kas matosi, kad jam sekasi. Taigi, iš vakarų yra atimama Afrika. Kas yra žadama Afrikai? Kodėl afrikiečiai kelia Rusijos vėliavas? Kas yra žadama? Pats pagrindas, ko afrikiečiai nori, tai yra bent kokios laisvės. Būdant kolonijoje, jie nori bet kokios laisvės.
Jie nori bet kokios laisvės, o Rusija būtent ir deklaruoja. Putinas su nauja geopolitinė tvarka, tai yra su Kinija, kitos Azijos šalis, jie būtent ir deklaruoja. Jo, tie, tos šalis žinomas, iš laisvės pusės, grinai, tos šalis žinomas, kad Kinija su savo galybė laisvių, dar Rusija nepamirškim, kad su Šiaurės Korėja absurdiškai dabar artimus santykius turi, tokios visos šalis, kur laisvė žinomos. Dabar tą reikia pasakyti, kad turbūt, jeigu amerikiečiai ten ir buvo, kontroliavo labai kažką, jo, yra turbūt daug tokių mažesnių ar panašiai, kur gal svarbių, bet teritorijų ir šalių, kur nebus patenkinti amerikiečiais, garantuotai nebus patenkinti, ten to šalį, žinai, nepasiturinčios, kur kasa ten kažkokius išteklius rankom, ten su vaikais, moteris ant pečių vaikais, tipo rankom kasa išteklius už ten kelius dolerius per ten whatever, aš tikiu, kad jie nebus patenkinti, tipo, Amerika, žinai, jeigu jie matys Ameriką kaip priešą, tai jo, jie gali matyti, kad jeigu bet ką jiems duosi, kad bus kaip išlaisvinimas kažkoks, tai jie, tame tas play ir yra jis. Kad išlaikyti kultūrą, tradicijas, papročius, turėti vidinę politiką, būtent tai yra atipračiai. Jo, ir mes žiūrėjom bejo tą Wagnerį, kaip ten Afrikoje dirbo jau ilgą laiką, gal ne su jumi žiūrėjau, aš dabar nepamenu, man atrodo, on stream žiūrėjau. Pala, ar aš žiūrėjau on stream? Tuoj sekundėlį. Jo, aš turiu reaktą į tai. Jo, slaptoji karo kompanija, Wall Street Journal buvo, aš numesiu linkai čia, tai jeigu ką, ten apie jų visą, ir kur finansuoja, ir kiek Afrikoje jau kurį laiką, ir visam pasaulyje tenas, jo, tenas tas buvo, ta normali tokia dokumentika, jau ten slash tyrimas labiau. Iš Afrikos šalių, tai yra atimta ir iš Lietuvos. Mes neturim savo geopolitikos, mes tik tai vykdom šeimininkų nurodymus. Vietinė politika yra iki absurdo nuvaryta. Vietinė politika. Vietinė politika, jinai yra, ant tiek yra suvienodinta, jokių opozicijų mes realiai neturim, jeigu imkim Lietuvą. Opoziciją mes turim, tiesiog jinai yra tragiška, nes opozicija pas mus yra dirain žmonės, kurie nesugeba sakinio sureksti, kurie nesugeba jokio, net atrodo, kad jie iš darželio palysti, atrodo, 8 klasės moksleiviai geresnė prezentacija pasidomėję tema padarytų negu mūsų opozicija. Tai čia visų pirma dėl to taip yra. Ir aš pritariu, kad opozicija pas mus yra tragiška, aš norėčiau, kad būtų normali opozicija tiesiog. Tada gal ir mūsų valdantieji turėtų bent jau atsakyti už dalykus ir pasitempi biškų kabūti. Bet dabar, aišku, jie atsipalaidavo ir viską, bet jo. Čia nėra dėl to, kad mes nurodymus vyktom, dėl to, kad tiesiog, nu, taip sutapo, vat, kad dabar opozicija vat, visiškai pasidalinus. Tas pats Lėkštutis prie to prikišęs nagus, jie visi vienas kitais pykstas ir visi toliau dalinasi. Ir jo, kai keliamės kandidatus visiškai, kur su realybė nesutinka. Kur opozicija pas mus, vat, Ohmano žodžius sako, Ohmanas sakė, kad visi lietuviai, kurie kelia Lietuvos vėliavą, yra vatnikai ten. Nes to nesakė ir viskas, čia yra faktas, jis to nesakė. Ir tokia opozicija yra, kurie tiesiog kuria fantastiškus dalykus. O kad mes savo geopolitikos neturim, turim, tiesiog mes esam gan maži ir, nu, aš nežinau, ko Lėkštutis tikėtus gal, ar ko iš vis, bet kas tikėtus, kad mes tiesiog, nu, kariuomenės dydžių mes nesam didelį, ekonominių dydžių nesam, mes tiesiog nesam didelį. Tokių dydžių, kokiu mes esam, manau, mes normalią geopolitiką turim. Tokiu, kokiu dydžiu esam, gal nesakyčiau, biškai daugiau turim, negu kad turėtumėm turėti pagal dydį ir mūsų tipo, svarbą įgės. Bet aš nežinau, ko Lėkštutis būtent tikis. Kad mes čia kaip prancūzai kokie, ar ten nežinau, kaip Amerika tiesiog lygų žodį turėsim visuose įmanomose dalykose. Aišku, ne, tai net nu, neįmanoma, mūsų ir daug mažiau ir mes mažesni. Tipo, aš nežinau. Imkim Seimą, imkim partijas Lietuvoje. Absoliutiškai mes neturim jokios opozicijos, nėra jokios opozicijos. Visi Ukrainos vėliavėlėm apsismaigsta ir tai yra kaip ženklas, įsismėgė, parodė, kam dirba ir viskas. Tai, kad sakytų, gal mes nedalyvaukim šiam kare. Kas 4 metus, gal aš netaip išsiaiškiu, ne... Nu, blėt, opozicija yra opozicija. Aš kalbu apie tą grupę, kur Lėkštutis kalba, apie tuos, nu, marginalus, grinai. Čia ta opozicija. Tipo, nors sakyčiau, jo, gal tuos... Gal mes neutralitetą paimtume, yeah. Kaip Vengrija? Jo, jos bitininkas vykzekli jo būtent. Nėra. Todėl, kad aš apie tą grupę kalbėjau labiau, o ne... Mes esam viena iš Afrikos šalių.
kad ir vėliava ta trispalvė tokia labai afrikietiška panašiai. Mes tikrai nesame iš Afrikos šalių. Nors prieš tai visada turėjom vytį, bet kažkodėl tokia vat, kažkaip tai skyrė tas afrikietiškas palvelės mums. Ne nieko. Taigi grįžtam prie Afrikos. Afrika yra atiminėjama iš vakarų ir Ukrainoje karas vykstantis, ane, jisai yra labai brangus šitas karas. Ukrainoje vykstantis karas ir reikalingi milžiniški resursai pasigaminti tą pačią karinę techniką tiek vakarams. Ane? Ukraina ten jau vargu ar ten patys ką jie dar gaminasi. Realiai jie yra priklausomi nuo vakarų. Vakarams reikalingi resursai. Ištekliai. Taigi, Afrika yra viena iš išteklių tiekėjų. Taigi, tai yra kertamos venos. Tai yra kertamos venos vakarams per Ukrainą. Per Ukrainą yra dusinami. Žinot, aš taip galvau, o tai gerai, ar dabar NATO ir Amerika gali Rusiją tiesiai įsivelti karą ir Rusiją invadint? Ar jie gali tą daryti? Nes taigi, žiūrėk, Rusija dabar provokuoja ir NATO, ir Ameriką. O taigi, lėkstučio ir visų jų gynybą reikia tartis, o ne provokuoti. Tai dabar Rusija akivaizdžiai provokuoja. Venas, vat, karpo pjausto Amerikai. Amerikos interesus, kaip ir jie kaltino NATO, kad Rusų interesus. Tai dabar Amerika gali tiesiog pulti Rusiją, nes Rusija juos provokuoja. Ir jų kolonijas tiesiog naikina ir jiems išteklius atkritinėja. Ar čia pagal lėkstučio logiką dabar jau Amerika tiesiog turėtų Rusus subombarduoti ir viskas? Ar kaip? Nu, taip, jų ta pasaulėžiūra. Vakarai. Skurdinami vakarai per karinę pramonę, per karinę techniką. Vakarai yra išeikvoja labai daug atsargų karinės technikos, sviedinių netgi trūkumas, jau kiek ten, 155 mm sviedinių. Jie jau senai nebeturi, todėl šluoja sandėlis ir duoda Ukrainai ir kasetinius, ir nusodrinto urano. Dabar yra padidinta gamyba, kažkiek tai atstatys, bet patys vakarai, jau jeigu reiktų rimtai apsiginti nuo agresoriaus Putino, jau trūktų ginklų. Šitoj vietoj Rusija žaidžia labai paprastą žaidimą. Jie kerta, kaip sakant, kraujagyslės. Kerta vakarams. Afrika atkirs, išsekins vakarus Ukrainoje, todėl Rusija ir nedaro skubotų ir rimtų smūgių Ukrainai. Kur galėtų, na tikrai žino, kur tas Zelenskis yra kiekvieną dieną, kur jis pusryčiauja, kur jis pietauja ir vakarieniauja. Galėtų, kaip sakant, tas vietas sunaikinti, subombarduoti, nuversti tą valdžią ir viską. Beje, kaip jis nekenčia ten vakarų batlaižių, tai jis yra Putino batlaižys va šitoj vat vietoj, būtent šitoj vietoj, kaip jisai, jis gal pats to net nesuvokė, kaip jis išaukštins, kad čia Putinas viską žino ir jų informacija ten tobulai, žino, kur Zelenskis kiekvieną dieną, kiekvieną minutę yra. Čia bus toksai, lygiai ko jis nekenčia toj pusėj, jisai lygiai tą patį daro kitai pusėj, jis yra lygiai tas pats, tipo, ko nekenčia. Bet vakarai išlieka. Grėsmė Rusija yra. Ne Ukraina. Ai, ir beje, nu, jo, Afrika yra tikrai blog, kaip, nu, kaip čia išsireikšti. Ir Amerikai, ir vakarams, ir Prancūzijai, Afrikos praradimas, tų resursų praradimas, tai yra problema. Tai, nu, čia jis visai teisus, kad čia yra problema ir, nu, Rusija ir Putino pergalė šitoj vietoj. Na. O vakarams grėsmė yra Rusija, suprantat? Yra pateikiama, kad Rusija kovoja prieš Ukrainą, bet iš tikrųjų Rusija kovoja su vakarais Ukrainos teritorijai. Ir čia yra išlikimo klausimas dabar. Jeigu Rusija nenugalės vakarų, vakarams bus suteikta galimybė toliau viešpatauti. Jie, kaip sakant, atsinaujins karinius resursus, apsigydys, apsilopis ir toliau. Ir toliau. Čia yra tik tai laiko klausimas. Ir čia turbūt ir mes einam. Čia lėkstučiui, čia yra pragaras. Ir ne tik lėkstučiai, yra daugam, nes daug kas Amerikos nekenčia. Kai kurie turi labai svarių priežasčių, kodėl nekęst, kai kurie, nu, whatever, bet, nu, taip yra, tipo, pasaulio dalis, nu, tikrai nekenčia Amerikos. Problema turbūt yra ta, kad, nu, jo, čia, vat, kas ką vertinti, tipo, nu, ble, matai, ble. Kažkada galvojau apie tai bišiuką, nu, tipo, ne vieną kartą, bet, nu, Amerika nėra tobula, nu, tipo,
Niekas nesakytų to. Nu, niekas nesakytų Amerika, kad yra tobula. Amerika padarius yra tikrai, nu, blogų dalykų. Tragiškų dalykų. Amerika padarius klaidų ir panašiai. Lygiai taip pat kaip visas kitos šalis. Bet Amerika dabar yra viršui. Ir esminis tas skirtumas, kodėl vat kai kurie žmonės norėtų, kad labiau vat Amerika būtų tie mūsų blogiečiai valdžioj pasaulyje, negu kad Kinija ir Rusija tie blogiečiai valdžioj pasaulyje, tai yra pagrindė tos vat, nu, politikos ir tokio požiūro skirtumas. Nes techniškai visos tos valdžios, visos šalis, nu, tu nebūsi viršui nepadaręs tragiškų dalykų, norėdamas apsaugoti savo interesus arba iš vis, nu, tą dominant power. Tai aš, žmogus, kuris vertina laisvę, renkuosi labiau, nu, save alignint su ta pusė ir tai pusė linkiu sėkmės, kad aš turėčiau tos pasirinkimus. Kad aš šiesi gatvė ir jeigu manęs paklausi, ką manai apie Šimonytę, aš galėčiau pasakyti, ką manau apie Šimonytę. O ne, apsidaryti, nežinau draugai ir galiu tą sakyti, žinau, kad aš nesakysiu to ir nueini. Kas yra Kinijoje, Šiaurės Korėjoje, ten Rusijoje ir panašiai ir tuose šalyse. Dabar 99% žmonių turbūt, gal ne 99, bet tarkim kokiam, 8% žmonių prisitaiko ir gyvena, tipo, nu, ir arba net nesupranta tų dalykų, apie tai net negalvoja yra. Ir net nežino, kokia situacija galbūt būtų ir panašiai, realiai, net jeigu ateitų vat kiniečiai, rusai, pirmus keletą metų greičiausiai didžiai daugumai žmonių gyvenimas net labai nepasikeistų. Gerai, tarkim, pafantazuokim, gerai. Įsivaizduokim, ne, dabar vat Afrika sutarė gerai su Rusija, ne? Rusija padidina savo tą vat globalią tokią įtaką, okei. Okay. Kinija toliau didina įtaką ir vieną dieną Rusija, Kinija, Afrika masyviai kažkoks kontinentinis konfliktas, jie susijungia ir konfliktą prieš Ameriką, ne? Ir nugali tą Ameriką, tarkim, kaip, nu, tą kaip konceptą ar ten jos armiją, nu, tarkim. Įsivaizduokim, nu, tarkim taip. Gal ne tai, kad subombina tomkės mėtą, nu, bet tarkim, per pozicinį resursinį karą, tarkim, laimi. Ir dabar ateina, tarkim, nu, pasikeitimai, valdžioj tenais, rinkimai ir ateina politikai, rinkimus dalyvauja, nu, kad mes sutvarkysim situaciją, nu, bet ten, vat, mes dabar, vat, jeigu žiūrėtumėm, skaitumėm, nu, ble, čia labai prorusiškas arba prokiniškas ten, prokinietiškas žmogus, tipo. Greičiausiai, nu, jis, ble, čia kažkoks įtarimas kyla, ne? Nu, tarkim. Ir kadangi žmonės ten, nu, ir, nu, ten vieni palaiko, kaip ir dabar Trumpą, ten, nu, visokie, žinai, žmonės, sakau, žmonės tiesiog, jiems pažadėsi gerą gyvenimą, dar kažką ir tu daug procentų balsų gausi. Nes žmonės yra totalūs idiotai. Ir jie pagal tai vertina. Okei, okay, tarkim. Tarkim. Ir tada išrenka tą, nu, prorusišką grinai žmogų, kur mes skaitumėm statytinis grinai, tarkim. Išrenka jie, ne. Ir dabar, okei. Okay. Ta žmogus ateina į valdžią, toliau žadėdamas dalykų. Vėl, ar gyvenimas paprastam žmogui pasikeitė? Visiškai ne. 95% žmonių, ten 9% žmonių kaip gyveno savo kasdienį gyvenimą, taip toliau gyvena. Visiškai nieks nepasikeitė. Okei. Okay. Tada, ta žmogus išrinktas, savo valdžią, aišku, turi, nu, savo palankius ten kongrese, seime, whatever. Ir tada jisai sako, žiūrėkit, mūsų demokratija yra masyvus pavojus, čia fake news ir melagienos. Ką ir dabar sako realiai valdžia? Nes tai yra pavojus, taip. Ir tada jisai, vat, sako, mes su to, vat, pakovosim, mes įsteigsim organizaciją nepriklausomą, va čia. Ir įsteigia organizaciją, gerai, tą nepriklausomą. Dabar, kai kurie žmonės gal sakys kažką, ir kai kurie gal labai garsiai sakys, pala, pala, šita nepriklausoma organizacija, jinai kažkaip neobjektyviai čia vertina, ką baninti, nepagristai čia banina, suėmė porą žurnalistų, pripažino juos kaip, nu, melaginas skleidžiančius, bet taip iš tikro nėra. Vėlgi, 95% žmonių gyvenimas nepasikeitė. Kažkur internete kažkokia pasaulio agentūra nusprendė, kad dabar Amerika pagal kažkokį demokratinį indeksą nukrito per 0,5 balus, ne? Paprastam žmogui 95% žmonijos gyvenimas visiškai nepasikeitė. Ne pro kur. Kasdieną eina į tą pačią parduotuvę, perka tą patį maistą, nieks nepasikeitė. Gal iš padidėjo kaina, gal iš pamažėjo kaina,
Jie pripratė prie kainų, nu, tipo, nieks nepasikeičia, lygiai tas pats. Bet truputį kažkas demokratijoje toj ir skaidrume pamažėjo į kitą pusę. Ne tai, kad pamažėjo, bet biškai pasislinko. Tada gerai, teismai. Čia girdėjom, kad rinkimai buvo neteisėti vieni ten trumpą ir iš tikro mes paskyrėm dabar į savo vyriausiai, tą aukščiausiai teismą, savo palankius keli žmonės, tipo, kad išlygintumėm ten, kad pradėtumėm teisės saugos institucijas pas mus labiau teisingesnės, konstitucinį teismą labiau teisingą, ten aukščiausią teismą. Ir mes atradom, kad čia vat melavo Trumpas, iš tikro turėjo laimėti, bet vat buvo ten pora demokratų, kurie buvo labai labai blogi ir jie ten voting machines kažkaip nuhakino ir iš tikro mes atskleidėm vat šitais vat tyrimais, mūsų institucija, mūsų Teisėsaugos institucija nustatė, kad mato, čia jie buvo tikrai nusikalti ir okei. Okei. Mes dabar, kas dabar vyksta? Atėjo statytinis į valdžią, nu, kuri išrinko, tarkim, neaišku, gal tarimas dabar jau kyla, gal nelabai teisėtai išrinko. Gerai, pastatė statytinis, sukūrė savo institucijas, dabar tos institucijos veikia neaišku, biškai kaip. Ir tu kaip ir kyla, ir gal kai kurie su įrodymais visai šaukia, kad žiūrėkit čia, nelegalu, ką jie daro ir nelegaliai, nu, išrinko, bet konstituciniam teisme savo du žmonės įdėjo jau, jisai pripažįsta, nustato, kad konstitucinio pažeidimo nėra. Dabar žiūrėkit, okei, okay, tai dabar tu esi toj vietoj, vėlgi praėjo 2-3-4 metai, kur tu realiai jau perėmėjai demokratinę šalį. Ir tu turi, tu sukūrėjai, tu naudoji tos pačius įrankius, kurie dabar skirti, valdyti, įstatymus prilaikyti, bet tu juos sukorumpavai šiek tiek pakeitė. Ne tiek, kad visai tu į gatves, nes niekad taip nedarysi, jeigu norėsi perim šalį, nu, tipo tą valdymą, bet tiek, kad tu kontrolį gautum. Ir žiūrėk, tu dabar gali padaryti, okei, tai pasisakai už vakcinas, nu, tai tu dezinformaciją skleidi, kaip dabar pasisakai prieš vakcinas, dezinformaciją skleidi. Tos pačios struktūros naudojamos, nu, tipo, mokslinis procesas, teismai, tai yra tos pačios. Ir tada, realiai 2-3-4-5-6-7 metai, whatever, praėjo. Ir dabar tu esi ta žmogus, mažuma jau, kur reikia, kad valdžia nelegitimi, kad konstitucinis teismas ir institucijos negalioja. Nu, tu esi tas marginalas, kur dabar marginalas. Lygiai tą patį realiai šaukia. Ir tu gali tada sakyti, bet aš turiu pagrindą. Bet jie lygiai tą patį sakys, kai jie turi pagrindą. Ir vat visas šitas ten eilė metų, pavyzdžiui, vykdomas, nu, įvykęs tas toks šiftas, jis įvyko ir niekas. Ir dabar tu negalėjai gatvę ir interviu duoti, kad valdžia yra bloga arba mokslininkai teigia, kad COVID reik skiepytis, nes institucija pasakė, kad tu negali to sakyti. Ir mano pointas visos iš tos istorijos, kad yra, kad techniškai yra labai ir sudėtinga kartu, ir nesudėtinga pajudint šalį link to, kad paprastam žmogui, didžiai daugumai žmonių gyvenimas kaip ir niekom nepasikeičia, bet ta laisvė, kurią aš vertinu, yra pažabota. Ir tada tu atlieki toj vietoj, kur tu negali išeiti į gatvę ir pasakyti, nes, nu, pasakyti savo nuomonės, nes tave sodina. Kur dabar marginalai gali tą pasakyti ir sako, kad negali, bet jie gali tą pasakyti. Kai kurie peržengia ribas, įstatymus ir juos jau baudžia, bet realiai nėra kaip Rusijoje. Mes galim kritikuoti valdžią, kiek norim, tie patys marginalai kritikuoja, kiek nori. Kol svarbu, nevykdo kažkoks jau akščių prorusiškos veiklos, tol jie kaip ir nieksų nebaudžia. Bet, nu, vat, ta tokia vat istorija, žinai, žingsnis po žingsnio, kaip galėtų perimti, visiškai legaliai perimti tas institucijas, kuriuo mes dabar pasitikim, kai jos atlieka darbą ir įvertina sprendimus ir panašiai, bet tada jos gali priimti tos sprendimus ir įvertinti ir mes su jais nesutiksim. O viskas, ko reikėjo, galbūt vieną teisėją, žinai, pakeisti, arba du, arba vieną išrinkti žmogų, kuris labai gražiai pašnekėjo, o žmonės, prisiminkit, yra debilai visai trumpai išrinko, ten dar kitą renką, žinai. Ir va taip toks, tai va ta, ką Lėkstutis pasakojo, ne, visai įmanoma, įmanoma yra, kad rusai, kiniečiai bus globali jėga, ten sudarys naują tą globalią jėgą. Ir lesbionas,
turbūt 95% žmonių gyvenimas day to day per pirmus ten 10 metų nesmarkiai pasikeistų. Nes vis dar būtų mūsų politikų daug, mūsų institucijų daug ir panašiai. Bet nenuginčiamai ateitų vienas kitas į tą mūsų, į tas mūsų institucijas, kurie tada, aišku, advokatuotų savo ir savo žmonėm ir savo naudai. Ir tada žiūrėk, antras ateitų trečias. Ir tada žiūrėk, jiegi tvarkytų dalykus, nes jie atėjo į valdžią ir jie tvarko dalykus. O tas tvarkymas ir yra pagal tą naują santvarką. Ir kol day to day life gal 95% žmonių nepasikeis, praeis 10-20 metų ir tada atsiduri tokioje vietoje, kad tu negali pasakyti savo nuomonės iš tikrųjų gatvės išėjęs, kaip rusai turi dairytis. Arba kaip kiniečiai iš vis negali, arba kaip šiaurės koriečiai, nu ten jau kita situacija, žinai. Nu bet tipo, vat tokia, tai vat, Amerikos galima nekesti. Ir yra labai daug dalykų, už ką Ameriką galima labai smarkiai kritikuoti. Bet tas dalykas, kuris skiria tą amerikietišką modelį, nu, aš sakyčiau, ir europietišką modelį, tą požiūrį, yra vat tos kitos vertybės, žmogaus teisių laisvių kaip individo ir laisvės tos, laisvės, kurių rusai, kiniečiai neturi. Tai nėra taip, kad jie uždaryti, prirakinti gyvena, nu, nes tu negalėtum taip daryti, nu, tiesiog, sukiltų, actually sukiltų žmonės. Bet tu tada vat išėsi, tu negali savo nuomonės pasakyti. Tu negali savęs reikšti visiškai. Jeigu tu gėjus esi, tu negali niekam pasakyti, nes tave nušaus ten kur nors. Arba, nu, tiesiog individo teisės jau paminamos, laisvės paminamos ir žodžio teisės paminamos ir jų kaip tai nėra prioritetas, nes tai kenktų valstybei. Amerika kita vertus, arba tos vat europietiškos, vat kitas tas modelis yra. Tai kai aš sakau, kad aš esu vat, už vakarinės vertybės, pavyzdžiui, kažkurias ten ar panašiai, aš taip nesakau, nu, bet tipo, nes tu pasisirišimas tai būtų, bet nu, kai aš esu toj vakarų pusėj ir aš nenorėčiau, kad rusai, kiniečiai actually perimtų kontrolę. Tai yra ne dėl to, kad Amerika zaibis ir niekad nieko blogo nėra padarius, o dėl to, kad vat, tos vertybės, kurias aš vertinu, kaip aš, kas man yra svarbu, iš Rusijos negauni, iš Kinijos negauni, iš Šiaurės Korejos negauni ir iš Afrikos negauni. Tai vat tame yra tas dalykas. Vat už tą tai gerai. Čia buvo labai ilgas intarpas. Aš tikiuosi, kad ėjo suprast, ką aš čia papasakau. Nes aš pirmą kartą mėginau dėliot savo padrikas mintis į žodžiais pasakyti kažkokią, nu, kažkiek aiškiai istoriją, kaip aš matau tą tipo. Bet jo, aš dar galbūt ką nors papasakosiu, bet jau geriau bus viską apgalvoti ir naujai, bet čia kaip visą laiką, žinai, mokėsiu kiekvienu pasakojimu ir vis aiškiau gal papasakoju. Bet jo, toks, gerai, o ką jūs čia rašėt, aš nelabai žinau. Bet jo, gali visai įmanoma būti, kad vieną dieną reikės, vat, Europai būti Europa. Žinai, kaip savo paties dalykas ir kovoti prieš tos kiniečius ir panašiai, kad net jeigu Amerika, žinai, žlugs, mes tada Europą gal būsim paskutinį, žinai, o gal ne, gal mes pats pasidalinsim ir sužlugsim, bet I don't know. Gerai, bet tą pasakius, čia doom and gloom situacija, kur viskas yra įmanoma, aš nemanau, kad yra labai tikėtina dabar Amerikai praras galią, nes galų gale Amerikos ginkluoti, kad ir jo, jie remia Ukrainą ir panašiai. Dabar panašu, kad Amerika ir NATO, jeigu reiktų, tą Afriką nušluotų per dieną, nu, kaip rusai nušlavė per dieną, you know. Tipo, ne, nu, tipo, jų ginkluotė, aš kaip suprantu, ir technika, ir, nu, pajėgumai yra tiesiog neįtikėtinai galingi. Tai dar kol kas nėra, bet Afrikos praradimas, jeigu iš tikro prarastų ir panašiai, tipo, tai skauda, tai skauda, ir žingsnis į blogą pusę, ir va todėl aš sakau, man įdomu, ar čia bus atsakas, ar kaip, ar rusai per vėlai čia susigrėbė tokius dalykus daryti, o gal kaip tik laiku. Čia vat klausimas yra ir jo, I guess, viskas yra įmanoma. Gerai. Kurioje vietoj vėl bus smogta Rusijai, per kurią vietą? Ar tai Moldova, ar tai Gruzija, ar dar kažką pasienį, ar tai Lenkija, ar tai Lietuva užkursis. Jiem bet kokiu atveju reikia išjungti Rusiją. Rusija su dabartinė politika, kuri realiai perima viešpatavimą vakarų, ypač Amerikos. Nes Afrikos forume kalbos pagrindinės buvo, kaip atsisakyti dolerio. Kaip valiutos. Beje, kas blogai su prancūzų demokratija? Jie reitinguojami aukštai, ne, jie, kurie pagal tą indeksą buvo, ne, man atrodo, labai aukštai buvo, jie buvo pilna demokratija. Nu, bent jau reitinguojama, sakau, jo, full democracy, 8,07, pakilo nuo 21 metų, čia 22 žiūriu skaičių, 23 dar nėra.
jie gan aukštai reitinguojami. Apie ką mes žiūrim, mes Lietuva dar nesam tipo ta pilna, mes esam ydinga demokratija, bet prancūzai tai... Jo, kas, ką negerai inkamingai, ką čia parašai? Aš nežinau, apie ką mes kalbam. Gerai, ir klausiau toliau. Neužilgo svečiuose pas mane lankysis Tadas Pikčiūnas, ekonomistas, ir sudėlios daugiau visokių įdomių detalių, kaip yra perinama prie kitos valiutos ir taip toliau. Esmė yra tai, kad iš Amerikos yra atplėšiama Afrika ir būtent naikinamas kaip doleris atsiskaitimo valiuta. Prie kokios valiutos bus pereinama, kaip jinai vadinsis, kada tai bus vat, laidoje su Tadu Pikčiūnu. Kas norit sužinoti, sėkit, pamatysit. Taigi Rusijai taip pat yra nenaudinga subombarduoti Ukrainą, sulyginti su žeme, tai kaip daro vakarai. Vakarai. Jei kitą šalį, jie sunaikina, sulygina su žeme. Ir po to pasistato savo marietinę kokią valdžią ir ten, kaip sakant, skurdė toliau žmonės ir gyvena. Rusai taip nedaro, nors turi tikrai galimybės taip padaryti. Taigi, rusams irgi yra naudinga susilpninti vakarus iki tiek, iki na, vakarams kalbėti apie vakarų bankrotą, tai turbūt būtų nelogiška, bet kad paaštrinti krizės, pagyvinti jas, kaip sakant, jas padaryti skaudesnės, kada tiesiogiai žmonės gyvenantys vakaruose pradėtų nuo jų kentėti vis labiau ir kiltų vidinis nepasitenkinimas iš vakariečių, nes vakaruose žmonės yra jautresni. Mes turim pripažinti, vakaruose gyvenantys žmonės yra jautresni. Aš kaip sakau, Rusijai, rusas gali gerti iš pelkės vandenį ir sausą duoną graužti ir jis pas psichologą nesilankys, jam nebus depresijos. Ir nu, tiesiog, tai yra, nu, reikia. Dabar vat reikia, nu vat reikia. Vardant valstybės, pas rusus vat taip yra. O vakaruose to tikrai nebus, nes vakariečiai yra silpnesni. Iš esmės, žmonės yra jautresni, išlepę, jie yra pripratinti prie gero šito gyvenimo tokio. Būtent, kai aš sakau, visada manęs klausia, palau, tai kodėl Rusija... Čia beje jisai sako kaip užstumimą, vakarai per gerai gyvena, dėl to išlepinta, nu kas yra teisybė, bet čia yra komplimentas, nes reiškia, žmonės vakaruose actually gerai gyvena, tos vakariečios ir vertybės, aigės ir... nuostatos ir, nu, jie gerai gyveno, reiškia, tam, kad nusilptų, tipo, o vat rusai, tai jie negyveno, reiškia, gerai, tai ar mes tikrai norim, kad rusai perimtų, tada visi negerai gyventumėm, nežinau. Tai va taip blogai, o tai kodėl va čia, tai sakau, kodėl jūs nelyginat Afriką, kur deimantus kasa, kodėl ten Afrikoje taip blogai, va, o vakaruose taip gerai, kurie neturi nei deimantų kasyklų, nieko. Jūs man atsakykit į tai. Aš šelį atsakiau, kodėl vakarus žmonės pasirenka, o ne tipo Rusija ir kompanija. Čia yra ne pagal tai, kad va, resursai yra, ne pagal tai, kad kažkuri viena pusė idealiai ir klaidų nėra padarius, ne pagal tai. O pagal va tą, va, ką vertina žmonės, individuo laimė, individuo laisvė ir tokius va, dalykus. Kažkokia skaitomumą, tipo, labiau va tokias vertybės. Nu, bet čia, jo, jis, aš nemanau, aš nežinau, ar jis to nesupranta, ar supranta, aš nežinau. Čia, nu, ar jisai griftina ar ne, bet... Na, I guess. Nežinau. Tiesiog jisai nori, kad rusai laimėtų ir perimtų pasaulio valdžią, nes jis tragiškai nekečia vakarų. Jis, kaip sakau, jis yra tas vat, marginalas, kur tipo pataptum, jeigu vat, rusai, kiniečiai kažkaip perimtų valdžią, sukorumpuotų institucijas ir vat, ateitų. Ir tada tu... prieštaraudamas kiniečiams ir nemėgdamas, nu, tu vat, matai juos kaip blogi ir tu nekenti ir tada tu melstumė, žinai, kada, o ateikit Ameriką, vėl laimėkit. Tiesiog, vat, kokias mes vertybės lyginam, va čia yra kitkas, nes jam gejai matomai turbūt nepatinka. Bet, vat, rusų vertybės, kur laisvių nėra ir, nu, tuos jam zaibės. Vėlgi, aišku, jis būtų paprastas žmogus ir jis dabar tų laisvių neturi, tipo, nes jisai elgiasi, nu, karo metu taip kaip negalima. Priešišką valstybį veiklą atliknėje, prorusiškas į ten saugumo departamento institucijos mato iš YouTube'es, iš banų ir panašiai. Tai aišku jisai, nu, nepatenkintas dabartinė situacija bus. Tai čia, nu, jam susijęs su jo asmeniais dalykais ir tiek. Tai iš jo pusės kaip ir suprantama pozicija turbūt. Bet jo, nes jo gyvenimas daug nepasikeistų, tik tai, kad jis galėtų įgės kontentą, kur daugiau. Bet šiaip, nu, jis nėra tas tarp 95% tų vidutinių žmonių, vidutiniam žmogui greičiausiai nepasikeistų day to day life, bet anyway.
Ir jeigu Afrikoje ten, kur kasami deimantai, ten yra vakarų kolonijos. Kodėl ten žmonės be elektros badau, jie realiai valgyti neturi, vandens neturi, kodėl ten taip yra. Ir pasibaigia. Aha, pasirodo gerieji vakarai. Demokratiniai. Taigi... Aš nematau, kad jis gauna pinigų iš Rusijos kažkur. Gal kažkada gavo, nemanau, kad dabar jis gauna. Nemanau, kad jis ir protiškai atsilikęs labai. Tiesiog, jeigu mes kaip skaitėm tą, jis labai labai giliai yra echo chamberį ir tiek. Bet tai yra tiesiog daug daugiau į tą sueina. Tai, man atrodo, visą gyvenimą žmogus nekentęs Amerikos ir ta santvarka... Nu, sueina turbūt daug dalykų, žinot. Ir žmogaus toks būdas gal pradžioje gyvenime buvo prieštarauti, oponuoti ir panašiai. Ir tada žiūrė, galbūt dar rusiškas jam gyvenimas patiko prie tarybų kokios ten sąjungos, nežinau, laikų ten ar dar kažkas. Ir tada žiūrė, pamatė, kad vakarai atėjo čia ir kažką jam gal sugadino, nes jis negalėjo tiesiog klėdėti ištisai arba ten valstybėje kenkti, arba vat kaip ten pasakė, ten apie gėjus, ten už ką jis įteistas buvo. Tai daug dalykų suėjo, žinai. Į dalykus, kai jis nekestų tiesiog visos tos vakarų ir vertybių ir panašiai, nes jis ir sėdėjęs už tai, ir praradęs dalykų, ir duchinamas dėl to. Dabar mes galim ginčytis, kai jis duchinamas dėl to, kad yra idiotas. Ir dėl to žmonės, tipo, duchina, nes mato jį kaip idiotą, tipo. Nu, mes galim dėl to ginčytis, bet tai neneigia to, kad, nu, jį puolė. Pozicija ta ir valdžia puolė iš visų pusių. O to tarpu, vat, rusai, kažką ten prieš 20, 30, 40 metų jam buvo gerai gyvent gal. Ir jisai mato su tokia nostalgija. Tai čia nėra tupumas, čia vat echo chamberį užsidarimas, kur jis turėjo labai daug tam priežasčių ir jis sugrūdo netgi į tą. Jeigu net jis pats nebūtų gal užsidaręs, jis sugrūdo tos aplinkybės į tą dėžutę, žinai. Dabar kaip jis elgės, netgi labai nuspėjama. Ir ką jisai sako, yra netgi racionalu iš jo pusės, grinai, iš jo perspektyvos taip kaip jis. Nu, aš drįšiau ginčytis, kad net iš jo pusės nėra racionalu, bet techniškai iš jo pusės gal. Nu, bet jo. Laukia įdomus periodas, mes jau esame tame periode, mes esam liudininkai viso šito virsmo geopolitinio ir man yra keista žiūrėti į mūsų politikus, Lietuvoje į mūsų politikus, kaip jie visiškai nesupranta, kur jie yra. Aš juos dabar visus laikau vat, verdančiomis varlėmis, kada varlė įmetė į kibirą su vandeniu, apačioj pakurį ugnelę silpną ir tas vanduo po truputį. Čia aš net nesu, čia įmanoma, tipo įmanoma. Ir jeigu rusai, sakau, ir tie visi perimtų valdžią globalę kažkada, galėtumėm žiūrėti atgal, va čia buvo ženklai, bet visą laiką tai bus. Nu, tipo, visą laiką tu galėsi, žiūrint atgal, tipo, identifikuoti ten paskutinius 10, 15, 50 metų, ką biški blogai padarė, kad sugriuvo šita, žinai, kur kažkiek klaidų padarė, ir tu visą laiką gali taip. Tipo, va čia dabar, jeigu va, jie nesupranta, kad dabar ta varlė ir dabar va, tas perversmas vyksta, o ką tu nori, kai jie padarytų? Kad dabar tartusi su rusais, jisai to nori. Bet ne, mes dabar toliau laikomės savo vertybių už tą, ką mes išrinkom demokratiškų būdų mūsų valdžią, kur atstovauja mus ir toliau... Jo, nu, laikosi to, kur laikomės, ką tu nori, kad darytų. Tai nereiškia, kad nemato, kas vyksta, mato, bet ką tu nori, kad jie darytų. Taip, o kas vyksta, tai jo, rusai daro savo įmus, kiniečiai. Tos grėsmės ir buvo, ir toliau yra. Jos dabar yra aukštesnės, bet nu, toliau vyko, kas vyksta, ir jeigu bus kažkada tas tikras globalus valdžios pakeitimas tos globalios, tu visą laiką rasi žiūrint atgal, ką galbūt galėjo padaryti. Bet dabar, nu, nelogiškas toks vertinimas, ką tu nori, kad dabar darytų, tartus ir pasiduotų, ne, jie laikosi toliau savo pozicijų ir darom toliau, kiek įmanoma, kiek mokam dabar ir kiek galvojam, kad toliau, kad, nu, ir liktumėm mes valdžioj, kaip sakant. Truputį kaista, galų galiausiai užverda ir tame kybirė su vandeniu varlė išverda, nesupratus, kas įvyko. Tai šiandien aš matau, nes kad grinai nori, kad pasiduotų tiesiog, kad jie yra tos varlės kibire su vandeniu, o pačioj yra pakurta ugnis. Ir jie galvoja, kad čia vakarai, čia apgint, čia NATO, čia mes turime eiti iš vien su vakarais, mes turim aklai vykdyti vakarų politiką. Netgi jau tai. Nu, jeigu NATO ir Amerika žlunga, tada jo neapgins, tai ir mes todėl suinteresuoti ir esam, kai jie nežlugtų, todėl suinteresuoti esam, kad Rusija praloštų. Nebevadinu politiką, diktatų, galima sakyti. Ir visiškai nepagalvoja apie pasekmes. Jie visiškai nepagalvoja, kad jau galvoja apie pasekmes. Užkaitimo ryba. Ne. O po to jau bus. Turbūt čia lėkstutis klysta, turbūt. Bet mes čia nepamatuosim.
Koks tas užvirimo lygis ir kokia ta reali grėsmė, kad čia už mėnesį visa globali valdžia pasikeis. Va čia turbūt. Paklausysi Lekstučio jau rytoj. Jau realiai rytoj pizda Amerikai. Ir jis tą kartuoju jau mėnesį iš mėnesių, tipo. Nu, aš čia perdedu, bet, you know. Ir turbūt jau metai iš metų kartuoju iš tikro Lekstutis jau. Tai, nu, kokia reali grėsmė yra, nu, reiktų dar daug. Ir greičiausiai tu tiesiog taip nenuversi. Čia turėtum, actually, turbūt karinių konfliktų kažkokių smarkių nuversi. Nu, Amerika ir Europos visas, nu, tipo, čia mažas šansas tam yra. Kol kas pavojai visą laiką buvo ir yra, ir ta geopolitika juda, kaip aš netiek ilgai domės, bet, nu, matos. Visi žiūri savo interesų, labai susiję glaudžiai, kalbas derisi, tuos ėjimus daro kiniečiai iš savo pusės, visi iš savo pusės. Bet, tipo, kiek yra reali ta grėsmė, čia yra kitas jau klausimas. Ir čia aš jau jį paliksiu, nu, nes aš nežinau, Lekstutis nežino. Bet Lekstutis, man atrodo, galvoja, kad ta grėsmė, nu, net, ne, nu, kaip jis mato, ne kaip grėsmė, bet kad ta grėsmė jau, tipo, 95 procentų jau viskas. Kad jau šansai, kad žlunga viskas ir keičiasi, jau praktiškai jau viskas, garantuota. Kas nėra realybė? Nu, tiesiog nėra realybė. Ok. Užvirimo. Ir jie šito nesupranta. Ir jie šito nemato. Jie realiai, mūsų politikai yra labai, labai silpno suvokimo. Labai. Visiškai. Aš nekalbu apie, kaip jie įsivaizduoja geopolitiką. Aišku, todėl jie ir yra prileisti tokie visokie dundukai, vat, pavilioniai, vat, maldeikiukai. Jie nesupranta, kas vyksta realiai. Žinokit, aš padarysiu spėjimą, kad klimato kaita yra didesnė dabar mums grėsmė ir daug realesnė. Jeigu, actually, kad Kinija su Rusijais perims ten globalią valdžią, aš nežinau. Aš Kiniją šūkoju. Arba įsitvirtins mano teoriją, kur aš sakiau, klimato kaita, iš pietinės pusės visi migruos į šiaurę ir mes užimsim Rusiją dėl teritorijos, kur galėtumėm gyventi. Nes ten bus klimatas dar normalus. Taigi dar, mat, pakalbėkim ir apie Kiniją. Taigi Kinija sąjungininkė kartu su Rusija. Dabar naujoji geopolitinė tvarka realiai tai yra Rusija ir Kinija. Kitos Azijos šalis. Aš noriu kreipdėmėsi, kaip ką keleivis parašė. Ir vėlgi, jis, kaip ir visą laiką keleivis parašo, visiškai misino pointą, ką aš pasakoju. Visiškai nesuprato ne žodžio, ką sakiau. Jis atsako, pasikeisiu su nuomonė apie Ameriką, kai Trumpą išrinks. Jis nesuprato visiškai, ką kalbėjau, kodėl dabar Amerika kažkas palaiko ir tas amerikietiškas vertybės visą tą praleido, visiškai nesuprato, visiškai nesąmonę parašė vėl. Bet... Kaip mane stebina, kaip galima taip consistently nesusigaudyti, apie ką kalba vyksta, praignoruoti, kas yra sakoma ir parašyti va tokį dalyką, kur tiesiog tu pademonstruoji, kad nieko nesupranti. Tai va, man tas yra tiesiog brilliant. Jau kiek laiko iš tikro taip consistently gali, wow, čia talentas Afrika. Yra. Iškasenos. Viso pasaulio gamtiniai resursai realiai. Ir kas nusimato vakarams? Koks scenarijus nusimato vakarams? Vakarams artėja labai liūdnas scenarijus. Labai, labai liūdnas scenarijus. Tai būtent rusai, ką jie daro dabar? Ką jie daro su vakarais? Rusai žino, kad vakarai yra imami už pavyzdį. Visada. Tiek patys rusai per amžius dabar vat, nori visada kopijuoja, nevykusiai kopijuoja vakarus. Jie trokšta būti vakariečiais. Kaip aš ir laiduose dariau, Jevro remont, automobilį pavadinimu, rusiškai netgi pavadinimu, angliškais pavadinimais, taip toliau. Ir Rusija supranta, kad vis dėlto, bet kuriam rusai troškimas yra būti vakariečiu, gyventi kaip vakaruose. Jam yra, vat, vakarai yra toks modelis suformuota žmonėm pasąmonė jau įformuota, kad tai yra troškimas, tai yra siekimas, tai yra kryptis tapti kaip vakariečiais. Ir kad ištrinti visą šitą iš galvos ir parodyti, kad vakarai tai yra dirbtinai, be moralės, be sąžinės, be kultūros, be tikrų tradicijų, tai yra tik. O čia tai tragiškas įvertinimas, nes moralės kultūros neturi būtent rusai ir degradavusiam šalis yra. Holy fuck. Bet, nu, čia vat atskira jau kalba yra. Kultūrą mes galim prisipis prie visur. Jisai prisipis, kad gejai, taigi, transgenderiai, oh my god, to tarpu rusai ten nuo živ epidemijų, ten visiškai degradavę žmonės. Vėlgi. Čia argumentas visi tą sakys, bet ten aš ginčiaus, kad tikrai daug svaresnių yra argumentų, kad rusų tauta ir žmonės ir kultūra yra daug daugiau degradavus, negu bet kokia kita šalis, išskirius ten gal, nežinau, ten drastiškiausias, jeigu imsim. Bet nežinau, apie ką iš čia kalba ir čia jau yra visiška drambliutko svajonė, kad ten
tu gali nesutikti su vertybėm ar kažką, bet kultūra apie teisę žmogaus, nu, tas tai nenuginčiama. Tiesiog jis nenori, kad visi turėtų žmogaus teisės. Nes jeigu tu duodi žmonėm teisės, tai kertasi su jo vertybėm ir jo šeimos savoka. Nes tipo, jeigu tu duosi gejam teisės kažkokias arba transgenderiams teisės, kažkaip jo šeima tas mažina, bet čia yra nelogiški argumentai, bet jis aišku jų laikysis. Tik tai burbulas toks, ekonominis burbulas gerovės, kur yra žmonėm, na, duoda tų pinigų, taip sąlygos ten geresnės, uždirbt, užsidirbt, prisipirkti nereikalingų visokių daiktų. Bet Rusijai dabar pats pagrindinis dalykas yra parodyti pačiai Rusijai ir visam kitam pasauliui, kaip galima visą šitą sugriauti ir kaip visas šitas burbulas turi sprogti. Ir iš viso šito grožio turi nelikt nieko. Mm-hmm. Taip, supranta? Link to einama. Ir jokių būdų, aišku, Rusija nepuls ginklų vakarų. Tai yra NATO. Niekada nepuls, aš manau. Niekada. Nebent tai būtų kažkokios tai jau ten provokų. Žinok, aš su šito sutikčiau jaučiu. Kad Rusija yra, nu, kad ginklų NATO, nu, tik kažkas turi drastiško atsitikti. Tai su tuo, man atrodo, aš sutinku. Jo, turbūt būtų didžiausia klaida. Bet vėlgi, tą pasakius, lėkstut ir tavo logiką vadovaujantis. Jeigu Rusija čia dabar buvo išprovokuota ir Amerika ir Ukraina čia išprovokavo Rusiją polimui, tai Rusija tada dabar išprovokavo tik Ameriką ir NATO. Ir tada tos pačius prancūzus polimui. Ar ne taip? Tai mes dabar būtumėm justified, jeigu siūstumėm ir į Rusiją valytumėm ir užimtumėm, aneksuotumėm Rusiją. Mes taigi išprovokavo Rusiją. Vat atima arterijas, mūsų mineralus, kaip čia supras dabar? Okacijas, bet pati, kad vat paimtų ir paskelbtų ten kažkokį karą NATO šalį. Nebent to atveju, jeigu dabar vat... Čizeri, kai užbanu iš YouTube'es, jis kai Rumble nuėjo, tai jis ir sakė, kad mažiau to filtro bus. Tai jo, jis iš tikro daug labiau drąsiau kalba šitas savo naratyvus. Ir, Lenkija su Lietuva bandys ten eiti į Ukrainą ir gelbėt Ukrainą nuo agresijos, nuo agresoriaus Putino. Na, šitoj vietoj dviprasmiškai, aišku, jie traktuos, kad čia ne kaip NATO, bet kaip atskirio šalis eisi pagalba. Šitoj vietoj irgi taip pat yra grėsmė gauti raketėlių. Iš Rusijos, kaip sakant, pasveikinimų raketėlėmis. Yra grėsmė. Bet ir šitoj vietoj aš manau, kad jie to nedarys, o jie tiesiog gali vat, išnaudoti tą suvalko koridorių, ne? Iki Kaliningrado jiems reikalingas. Bet čia jau yra karinė tema. Taigi jis sakė, kad jis nei už Ukrainą, nei už Rusiją, taigi tiksliai jis už taiką. Šiandien tema yra ne apie tai, apie tai, kaip yra keičiama. Jis už taiką ir prieš Ameriką, taip jis yra. Iš tikrųjų, lėkstutė apibūdina, jis už taiką ir prieš Ameriką. Ir labai smarkiai už Rusiją. Čia man... Ir kas okay. Nusimato, kokią vietą nusimato mūsų Lietuvos, pakalbėkim šitą vietą, ne? Jeigu mūsų politika... Nežiūri daug chuinios, nu, pavyzdžiui, šitą video. Kiek pavyzdžiui, pažiūrėjo, kaip man čia įsijungti? YouTube'e žiūrėjo daug, bet, nu, gerai, šitą video daug pažiūrėjo, 14 tūkstančių, ne? Ai, nes naujas video, į savaitę nekėlė video, bet, pavyzdžiui, 4 štukos, 6 štukos, 5 štukos, tai nėra daug. Tai yra labai mažai. Jis YouTube'e turėjo ten 30-40 tūkstančių kai kurių video. Bet tai yra make sense, nes YouTube'e dahuja kas hate watchino jį. Iš tikro, tiek, kiek aš girdėjau iš žmonių, kiek visus jo video žiūrėjo, nes hate watchino yra neįtikėtina. Aš skaičiau, turbūt pusę žmonių YouTube'e buvo atsio hate watcherių. Nu, gal ne pusę, gal tarkim, kem procentų. Bet jo, tikrai Lietuvoje yra dalis žmonių, kurie net norėtų, kad Rusai ateitų, kurie pritarė, lėkstučiui, realiai. Ar koks tas procentas yra? Nu, nedaug, bet Seimas net atspindi tą. Tam tikras procentas Lietuvos žmonių yra. Yra tie žmonės. Tai, nu, ir jis, jeigu surenka va, dalį tų žmonių, va, ir turi tada, žiūrėk, 10-15 tūkstančių, tarkim. That's fine. Aišku, dar tie viewsai biškai kitaip skaitos, jeigu video per porą kart pažiūrėsi, jeigu ten 3 kartus įsijungsi jau 3 viewsai, nu ten yra niuansų tų tipo, kiek efektyviai, kad viewsai nelygų žmonės. Bet, okei. Okay. Ir jo, bet jį daug kas labai hitwatchino tikrai. Kaip vasalai aklai vykdo, nu, šiandien galim sakyti britų ir amerikiečių nurodymus. Absoliučiai, aklai, ne? Net britai realiai lietuviams ir nenurodinėja. Britai jie veikia... Pažiūrėkit mano kanalas, ten surinko vat video, ten keli šimtai peržiūrų, bet mane visa Lietuva palaiko ir stebi. Mane visa Lietuva žiūri. Ir ką, jūs man, kad ten 400 peržiūrint video atspindi, kiek žmonių iš tikro žiūri mane?
mano video įjungia kino teatruose, kur po salėse, kur po 1000 žmonių sueina. Mato, tie skaičiai nieko nereiškia. Nes mane visi žiūri, praškai visi Lietuvoje žiūri. Aš ėjau į kino teatrą Barbę žiūrėti. Ir žmogus, kuris skanavo bilietų, sakė, tu iš YouTube'es tas, aš sakau, jo. Mane visi žino, nes mane visi žino ir visi žiūri. Ne tai, kad, žinai, jie, sakau, salės išnumoja, po 5000 žmonių sueina ir jungia mano video. Tai aš gaunu vieną viewsą, bet visi žiūri. Tai apie ką jūs kalbat? Beje, vienintelis dalykas, ko nepamelavau, tai kad atpažino, kai kiną jau pažiūrėti, bet viskas kitkas aiškus. Kaip ir amerikiečius. Nes... Tave gal su minėtų sumaišė. Blet, true. So fucking true. Fuck you, bigus dikus. Britai jie tokie. Ale, taip, kaip ir nematome. Tokie gaunasi šituose visuose. Nes, nors, realiai yra, iš ten yra, kaip sakant, visa šita vairuojama. Taigi, koks likimas? Koks likimas būna vasarą? Aš patikėjau visko. Jeigu amerikiečiai matys, kad jau su vakarais jiems kartu nebėra ką veikti ir reikia gelbėti tik save, tai yra Amerika, jie vakar Turbūt mane daugiau žinojo žmonių, kai aš lolą žaidžiau, procentalį Lietuvos paėmus. Jau čia aš galvoju, jo, kai aš turbūt žaidžiau tada profesionaliai ir kai grįžau, ten turbūt, nu, ne turbūt, ten garantuotai mane daugiau žmonių žinojo, negu kad dabar. Nes YouTube'e, nu, nes tuo metu, nu, tipo, labai daug jaunimo buvo. Tipo labai daug, ten realiai kiekvieną dieną, bet kada išeinu į laisvę ir 2-3 žmonės atpažindavo, nu ten tikrai buvo fucking huge, ne ultravirės era, o čia LSS era, ultravirės jau dead buvo viskas ten, jau tada krito ir labiau kaip streamerį atpažindavo ten ar dar kažką ten kartais, nu bet tipo, bet jo čia ultravirės jau buvo done, bet dabar jau šiaip pradeda biškiuką, vat, kai kur vat ir atpažinti, tipo įgestas, vis tiek YouTube'e labai daug tų video, žmonės vis randa mano vieną kitą reakciją, Tai tipo, dabar jau kažkokia dalis tos naujos visai, kur net neįsivaizduoja, kad aš žaidžiau kažkada ten tarp tų, nu jo, ne jaunimo, dabar man atrodo, tai vyresnių žmonių šiek tiek vat yra, kur žiūri, tai, bet procentaliai jaučiu, tada tikrai daugiau žinojo, bet ten jau gerai žiūrėjau. Vakaras paliks likimo valiai, jeigu vakaras paliks likimo valiai, vakarai greičiausiai skils ir kiekvienas pradės ginti savo šalį, tai yra senbuvė Europa, tai yra vokiečiai, prancūzai, ten, belgai kažkai, italai, jie žiūrėsis tik savo. O kas mes, lietuviai, kas mes, Lietuva be Europos Sąjungos, be Europos Sąjungos išmokų, su ištiesta rankelė, mes esam niekas. Ką mes turim savo? Mes savo pramonę susigriovėm savo rankom. Na, aišku, Europos paliepimu, tam Europa ir padarė šitą įmoką. Mes susigriovėm Europos paliepimu savo pramonę. Jis tą interpretuoja, turbūt suprantu, ką jis bando interpretuoti. Mes, nu, dabar aš tikiuos labai, kad į ateitį, vat iš tikro pavyks mums pastatyti tą čipų, tą savo industriją ir panašiai. Bet šitoj vietoj aš jaučiu sustartumėm su lėkstučiu iš tos vietos, kad aš norėčiau, kad Lietuva kuo daugiau turėtų, kiek įmanoma. Ir kad aš šiaip turbūt labiau būčiau linkęs, kad mes specializuotumėmės į dalyką. Pavyzdžiui, kodėlgi ir ne čipai, čipų reikės visą laiką tų. Davai tiesiog specializuojamės į tą. Reikia ir smegenų tada, ir gerai apmokamus darbus darom, labai teisingai, davai specializuojamės. Kaip Taivanas specializavosi tam tikrus dalykus, davai mes specializuojamės. Let's go. Taptume tokie neįgaliukai, nieko neturėtume ir nieko negalėtume, jeigu... Aš žinau, apie ką jis būtent kalba, bet aš kaip pasiūminu, čia žinai, kai mes taip įstojame Europos Sąjungo, ten ar whatever, iš Europos Sąjungos atėjo gal, kad, nu, tam tikri reikalavimai ir mūsų industrija gal kai kuri negalėjo tais reikalavimais compliant ir dėl to taip užsidarė, ir jis galbūt tą interpretuoja, kaip čia Europą palėpė ir mes uždarėm, aš nežinau tiksliai, nu, pažiūrėj, jo, Ignalinos atominė elektrinė, tarkim, ar kažką, tipo, čia gal iš tos pusės jis turi minį, bet kaip bebūtų, aš sakyčiau, kad mes specializuojamės arba tiesiog atidarom ir panašiai. Aš dėl Ignalinos atominės elektrinės galiu atleisti, dėl ko aš negaliu atleisti, dėl referendumo, kai žmonės prabalsavo, kad su Japonais netidaryti tos su Hitachi tos naujos atominės elektrinės, o to tai aš negaliu atleisti. Opa, vadinkim, palieka Lietuvą likimo valiai. Jau atsisako to. Ai, buvo išvada, kad 25 metus gali dirbti atnaujinimu. Nu, I guess, bet jo, mes turėtumėm jau naują, jeigu ten būtumėm referendume prabalsavę. Lietuvai piešėsi kraupus scenarijus. Ir šita pamesta lietuvėlė tokia, be nieko, absoliutiškai, be priežiūros, tampa kažkino grobiu. Ne, nežinau, mes nesam, mes vis labai, nežinau, jis taip mato, aš taip nematau, mes...
vėlgi, niekas nėra tobula, bet mes gan gerai integruoti ir vis daromės geriau integruoti. Dabar tas geležinkelis dar labiau integruoti, mes Europos esam dalis ir mes gan svarbi Europos dalis. Ir čia tipo, nemanau, kad kaip iš čia sako, palikti be nieko ar kažką, nežinau. Jokingiausia, kad Ignalinos atominė elektrinė ir ta pažyma turėjo ir buvo jau po atnaujinimo, kuriam išleidom, oh, jo, ten, aš nesidomėjau to, aš tikiu, kad ten buvo šit situacija, aš tikrai tikiu, bet aš labiau pykstu dėl referendumo. Bet jo, man atrodo, mes gan neblogai integruojame ir man atrodo, planas, koks dabar vykdomas Lietuvos, kad sukurti tas ir naujas industrijas ir specializuotis kažkiek tam tikrus dalykus, man atrodo, yra gan geras. Mes turim problemų Lietuvoje, bet mes, manau, tikrai einam į teisingą pusę ir augam ir gerėjam, tipo, nenuginčiamai. Aš nemanau, kad galima tą nuginčinti. Gimstamumas tikrai žemas. Nepažemiausias netgi toj pačioj Europai, tipo, ir gal mes kažkaip tą paspręsim ir panašiai. Gal tiesiog to net nereikia spręsti, nes nu šalis kaip ir sprendžia, bet kaip ir nieks nesusitvarko su to. Tipo, aš nežinau, man atrodo, neblogai tų dalykų yra pas mus ir daros. Ir eina į tą realus scenarijus. Man atrodo, čia mano kad mes tokie izoliuoti taptumėm. Realus scenarijus. Nes jeigu Rusijai toliau seksis, kaip ir dabar, jiems kuo puikiausiai sekasi. Žlugdyti vakarus, silpninti, kad ir grūdų dabar su grūdais kas vyksta. Realiai Rusas, kaip aš sakau, užkabino ant ukrainietiškų grūdų sandėlių spinas ir pasakė, negausit. Dabar ukrainiečiai suka galvas, per kur juos atsigabent į vakarus. Bet atminkit vieną momentą, kad ukrainiečiai visada deklaravo, kad šitie grūdai yra skirti Afrikai, tai yra nu, vargšams skirti. Bet dabar, kai vyksta derybos, eina kalba nebe į Afriką, kaip juos išgabenti, o iki to, kol ale Rusas leido ten plukdyti, tai ėjo kalba, kaip čia mes pamaitinsim tuos vat, Afriką, kaip mes čia pamaitinsim tuos vat, skurdžiausias tas šalis. O dabar, kai užkabino spyną Putinas, jie kalba, kaip į Europą atsigabenti šitos grūdus. Palaukit. Jau ir kalba, kad Klaipėdos uostas yra pajėgus, jeigu... O čia nenumušinėjo jų laivų, tai čia ne apie tai kalba eina. Tai aišku, kalbės ir kaip Europa, nes Rusai numušinėjo tik laivus, ar ne, ar aš maišau. Lenkai padarytų koridorių, reiškia, leistų gabenčių tos grūdus va per Lietuvą, čia mes gerai, čia ir uostas gerai gyventojų, čia viskas gerai. Lenkai sako, ne, mes neleisim. Palaukit. Tai kaip čia gaunasi dabar? Lenkai padeda ukrainiečiams už Ukrainą, už jais padėti netgi Ukrainai kovoti, kariauti prieš agresorių Putiną. O čia dabar, kai grūdus sako, leiskit, prasivežt grūdus, sako, ne, nukentės mūsų ūkininkai, mes turim savo grūdų, mes negalim užsileisti čia pigesnių, čia ką čia važiuos paskui, čia nukeliaus, kur iš šono, ne, negalim. Tai tada kyla klausimas, palaukite, kaip jūs čia norite Ukrainai padėti? Taigi, čia yra, šitas momentas taip pat atskleidžia vieną labai įdomų dalyką. Ukrainiečiams reikalinga dalis Ukrainos, lenkam reikalinga dalis Ukrainos. Jie skaičiuoja. Čia yra jokio šia meilės, jokio čia nėra. Čia yra feikas. O, vėl panaudojau žodį feikas. Čia yra apgaulė. Apgaulė ir tai, ką mes matom, tai visi vėliavų bučiavimai, ten apsikabinimai, ten su Zelenskis ir taip toliau, ten Lenkijos prezidentas. Čia, man atrodo, loginė klaida tiesiog. Čia yra feikas. Čia viskas išskaičiavo. Ne, tai gali būti abu dalykai. Tu gali ir aišku skaičiuoti, ką visi aišku daro. Visi skaičiuojasi, žiūrisi, aišku tą daro. Bet tu lygiai taip pat gali ir palaikyti Ukrainą ir matyti, nes agresorius yra Rusija. Ir tu lygiai taip pat gali vakarų vertybės mėgti. Čia yra trys dalykai, tu neturi rinktis arba vieno ir tik vieno. Tu gali visus tris tos turėti. Tu gali ir paskaičiuoti, kad tau viskas apsimoka ir tas vertybės palaikyti. Tu gali visą tą turėti. Visus tos dalykus gali turėti, tai nėra ekskluziv, kad vienus rinkai kitų negali turėti, bet čia tiesiog loginė klaida. Jeigu jie norėtų padėti Ukrainai, tai jie ir padėtų, sakytų, taip, jūs turite ten grūdų, imkite va, kalidorius, važiuokit su savo grūdais į Europą, maitinkite Europą. Ir tik žino, kad šitie ukrainiečiai grūdai yra pigesni ir automatiškai lenkam kirs per kišenę, per ekonomiką. Jie nebegalės. Jie visų pirma, šitie grūdai paplis po visą Europą, tame tarpe ir Lenkija, ir lenkų ūkininkai nebegalės prekiauti grūdais ir per kainas mušų ir taip toliau. Ir jie supranta. Ir jie kuo puikiausiai parodo, kad ne, sako Ukrainai ne. Atrodo, myli Ukraina. Ir šitokiam sunkiam momente, kada vyksta karas, jie ukrainiečiams atkiša vidurinį pirštą. Suprantat, kas čia vyksta iš tikro? Nėra jokio šia meilė, šia yra tik iš išskaičiavimo. O Lietuva vargšė yra toks labai geras posakis, kur panaudoja per referendumą Butkevičius, kuris norėjo referendumą paimti ir panaudoti po to, kaip politinę jėgą ir Lietuvoje užimti valdžią. Sako, kiekvienas gausit po savo pirago gabalą. Tai va, Lietuva stovi prie to pirago, kuris yra dalyjamas Europos nevatavai ir Lietuva gaus tą savo pirago gabalą.
Ir Lietuvėlės interesai, aš turiu omeny, kokie Lietuvos interesai. Taigi, mes matom, kad Europa yra skurdinama labai stipriai ir ne tik ten grūdų kainos dabar iškios ir automatiškai, ten duonos, visa kita. Tai ir yra vienas iš, viena iš pasiekmių, ką daro Rusija. Ir Rusija dabar labai elgiasi griežtai. Netgi žiūriu pranešimai, kad iš Erdogano pusės į rugpjūčio mėnesį turi būti susitikimas su Putinu ir turi būti aptarta atnaujinimas šitų grūdų tiekimo. Ir Kremlius visiškai nereaguoja į Turkijos pusės, kaip sakant, signalus apie susitarimą, pasitarimą, kada tai galėtų įvykti, daug maž rusai ignoruoja Erdoganą. Pradėjo ignoruoti po to, aišku, kai Erdoganas apgavo tiesiogiai Putiną, nes buvo su Putino sutarta, kad iš Azovstalio šitie Ukrainos kariai buvo išgabenti į Turkiją. Ir jie ten turėjo būti, iki tol, kol pasibaigs konfliktas Ukrainoje. Šitie belaisviai. Bet Erdoganas, norėdamas pavizginti uodegą prieš Zelenskį, kad ten gautų daugiau tų grūdų ar dar kažką, paleido juos. Nu, tai dabar Putinas rodo, kaip sakant, Erdoganui, kad nu, negalima taip, jeigu sutariam su kirtom rankom, negalima. Todėl ignoruoja dabar Erdogano ženklus visokius. Atkreipi dėmesį, kiekvieną kartą Putinas yra rodomas kaip nu, dėdė, tėvelis, autoritetas, tiesiog moralės viršenybė, vat dabar pamokys, kad negalima taip pelktis, nes tai moralu, o Putinas moralus, taigi laikosi savo pažadų, tipo, tas, ir jis yra viskas, ko nekenčia iš tikro toj kitoj pusėj. Jis yra puikus atspindys su kaupu, netgi viskas, ko nekenčia jie kitoj pusėj, tai Lėkštutis yra atspindys, tipo, jis tas pats žmogus, tik kitam politiniam spektrui. Jis tiesiog nekenčia, gal taip ir sako, viskas, ko mes nekenčiam, yra tiesiog projekcija. Gal iš tikrųjų yra tame didelė dalis teisybės. Tipo, viskas, kas jis yra, jis to tiesiog tragiškai nekenčia. Iki neįtikėtino nekenčia. Ir jis taip vat projektina tą ir vat netgi jaučiasi, kaip Putina, kaip jį kalba, kaip ir rusus kalba, tiesiog ant tiek yra iškeliamas į viršų. Kad va čia reikia mums kuo greičiau pasiskambinti, apsitarti, va čia Afrika badauja ir jie va Afrika, nors Putinas labai konkrečiai ir aiškiai pasakė, kad šitų visų tiekiamų grūdų, kurie neva tai buvo skirti Afrikai, ten vienas. A dabar įsitymą įsijungiu, čia tiesiog tokia mintis, galite ignoruoti, kaip jum kurva neužpisa pastovi malt tą patį šūdą. Pala. Ai, kaip jų neužknisa. Ai, ne jum, o kaip jų neužknisa. Nu, ar tave užknistų kalbėti tas, kas, nu, tau aktualu kasdieną, tipo, ar ten kas savaitę, nu, tavęs neužknistų. Tiesiog, nu, tai jiem aktualu, tai jų gyvenimas yra. Jie tuo tiki, nu, jie taip galvoja savo mintis paskui, tai, tipo, nu, kaip, nu, kodėl turėtų užknisti. Jiem tai netrodo, kad jie šūdą malą, tipo. Daro video, pasakoja žmonėm, kaip iš tikro jie mato pasaulį, savo vertinimus, žmonės žiūri, tai čia nėra net kas užknistų juos. 100% tik iki Afrikos nukeliavo, visi kiti nusėdo Europoje. Ir kas yra baisiausia, kad aš pasižiūrėjau ten, kokiu būdu yra auginami tie grūdai Ukrainoje, ten absoliutiškai nėra kontrolės. Absoliutiškai nėra kontrolės ir šitie grūdai labai, labai nėra prastos kontrolės. Labai prastos, ten yra purškiama, nes ten didžiulius plotus išsipirkė amerikiečių korporacijos yra ir augino tos grūdus, ten varo tie chemijos, ten taip yra, ten yra baisu, tai yra patys baisiausi grūdai realiai, jeigu paliko kokybę imkim, todėl Lenkai jų kratosi ir Lenkai šitoj vietoj sako, ne, šitų mes nenorim. Čia yra viena iš priežasčių, kodėl kad jie yra labai prastos kokybės ir Lenkai šiek tiek jie tokie, nu, yra nacionalistai, jie dar dalinai galvoja apie savo žmones, apie žmonių sveikatą, apie tai, kad po to nu šitų grūdų čia užvarys, tai kiek bus visokių lygų ir taip toliau. Jie kompleksiškai galvoja, o mūsiškiai, tai cint, varykit tik duokit čia jokio skirtumo nėra. Tai va, čia tokia mano, kaip sakant, šokinėjo, aš pats jaučiu, kai šokinėjo, taip nuo vieno prie kito nėra nuosekliai, nes nu, bandau įtilti kuo trumpesnį laiką, ir taip jau 25 minutės matau kalbų, nesinorisi po valandą, po dvi valandas kalbėti išsamei čia pasidėjus, susikonspektavus, galėtų išdėlioti, sudėlioti ir tas kalbas atkartoti, ką šitam viršūnį susitikimą Afrikos atstovai galėtų padėlioti. Na, jie tiesiog kalba, kad visi praktiškai iki vieno atvykę, kad mes turime atsisakyti vakarų diktatūros, diktato. Jie jaučia, kad jie yra kolonija, jie jaučia, kad jie yra išnaudojami, kad yra išnaudojami resursai, kokius turi ten Afrikoje, ten vieni uraną, ką sakyti, deimantus, kiti vėl ten kažko turi. Jie visi vis tiek kažko turi. Jie yra naudingi. Ir jie supranta. Putinas sako, mes jums duosim laisvę. Viskas bus laisviau, viskas bus žmogiškiau. Šiek tiek žmogiškiau, kad
pajaustų patys afrikiečiai, patys žmonės, kaip sakant, vakarai labai paprastai daro, jie paima vieną kitą papirkinę, jie papirka vos kelis asmenys, kurie lopsta iš to, o visi kiti, kaip buvo skurdė, taip ir lieka. Rusija darys tiesiog kitokį modelį. Ten taip pat bus kasami ir tie deimantai, aš net nebejoju ir tikrai ten nepaliks jų afrikiečiam, kai ten tikrai Saudo Arabijos nedarys iš Afrikos tenai, to, to, žinai, kaip Saudo Arabija, žinot, kaip, nu, net amerikiečių, ta, vadinkim, kolonija, kaip jie leidžia, žinai, vat, parodė, o, kaip mes čia galim, o, kaip čia viskas vyksta. Tai šitai vietoj Rusija su Kinija, jie elgsis kitaip. Jie, jeigu taip labai paprastai, jie ims mažiau. Jie ims mažiau, arba gal ims tiek pat, bet dalį leis prieiti ir patiem, ten parsiduoti rinkose ir nuo to gaus dalį. Arba procentus mokės didesnius, jiem liks didesni procentai, nuo ko bus keliamas, keliama vidinė gerovė, vadinkim, tų valstybių Afrikos. Jie taikys tokį modelį. Tai yra labai paprastas modelis, jiems svarbu parodyti. Nu, tą patį galim sakyti Amerikai, nu, tipo, tarkim. Nu, to šalis nėra suinteresuotos, kad ten labai gyvenimo kokybė kiltų ir panašiai, bet kai jisai sako, kad čia ateitų tipo Rusai ir tada gyvenimo kokybę pagerintų, what? Koks incentive būtų paskatinimas jiems gyvenimo kokybę kelt? Jeigu gauna resursus ar gauna tą naudą, kurią gauna, koks jiems būtų finansinis ar bet koks kitas? Jie netgi savo šaly to nedaro. Putinas menšinus už ten trilijonus prisistatęs, tipo, apie ką mes kalbam? Savo šaly net tų pinigų nieko nedaro, jie Afrikai skirs? Ne, Wagneriui skiria, ateina su kariuomenė ir paima. Viskas. Čia yra Rusija, kaip Rusija supranta. O ne per kažką... Jeigu taip, mes galim ginčius, kad Amerika bent jau tada bando apsimesti, kad nu, jie pro tas, pro demokratiją, pro vertybės bando, o ne ateiti su ginklais, bet aišku yra ir su ginklais atėję. Tipo, aš nežinau, čia jis kažką, jis taip mato rusus, kur niekas daugiau nemato, tik jis vienas atsakau. Padėti, kad žmonės tiesiogiai pajaustų, kad jiems gyvenimas pradėjo gerėti. Šitą modelį taikys ir viskas. Tai yra labai paprasta elementarų. Taikys šitą modelį, barbariškai neplieš kaip vakarai, tiesiog paliks dalį ir žmonėm. Ir viskas. Tu afrikiečiam ir užtenka. Afrikiečiai nėra išlepinti. Jiem duok to vandens, duok pavalgyti. Ne, duosi nors kažką ir žiūrėk iš karto nupirki jos. Ne, čia tu nieko nepasakai. Aišku, po to jie išleps. Aišku, jie norės ir to, ir to, ir to, ir to. Bet dabar šitoje situacijoje, kokia yra Afrika, tai jiem kitiem elementariai... Jiem... Ne, todėl ir kiniečiai naudoja tą progą ir balsus perka ten iš jų, kur aptarėm daug kartų, kur ten per tą investuoji į kažkokią šalį, žiūrėk, tu techniškai tipo, pagerinai gyvenimą ir tada lieki skoloj. Ir tos skolos, aišku, kiniečiai žino, kad tu niekad neapmokėsi ir tada sutartys yra parašyta, kad nu, tai jie naudosis, tada kiniečiai tai yra naudosis tavo to uostu kokiu nors. Ar kokia nors ten infrastruktūra reikalinga. Ir taip techniškai nusipirka. Ir dabar, kadangi tu aišku esi taip susijęs, tu aišku balsuojas taip, kaip jie balsuoja, mes ten žiūrėjom, ten yra šalis, kur visą laiką taip pat balsuoja už Kiniją, nu, su Kinija, tas pačias pozicijas, tam pačiam ten. Kaip tas vadinas? Juan, keleivis, ta, kaip tik parašė, jo, United Nations, jo, tame, tipo, mes tą žiūrėjom. Nu, tipo, jo, bet čia, jo, aš nežinau, Lėkstutis, ar pirmą kartą sužinojo apie tai, ar iš čia dabar kažką... Jiem pajunk vamzdį su nemokama vandeniu, pakabink ten lentelę, kad šitą vamzdį padarė Rusija, vat, išgrėžė ir viskas, ir jie visi garbins melsis Rusijai. Tai yra labai paprastai elementaru. Afrikoje, kaip sakant, papirk šitą žmogelį, pakeisti jo nuomonę. Ai, nu, truogės. Ir kas įdomiausia dar per šitą suvažiavimą Sankt Peterburgė, daugelis Afrikos šalių vadovų vis minėjo tarybinius laikus, kad buvo labai geri laikai, buvo draugystė ir sakom, ir ten iš mūsų atstovų, ten. Pala, aš nepamenu, toje dokumentikai, kur rodė, ten jie ir savo ir naratyvą skleidžia, jo, ta istorijos, tas pamokėlės, kaip Wagner, taip, ar nu, ne tik Wagner, bet Rusai, toje Afrikoje, ten netgi savo naratyvą, man atrodo, ten netgi mokyklas, kai kur yra atidarė kažkokias, kad tą savo užauginti tą ir skleisti, kad, tipo, jo, komunizmas, zaibis, tarybų sąjunga, buvo viskas zaibis, kad jo, čia mes nuostabus, o tie amerikiečiai, nes ten labai daug tų propagandinių naratyvų, nu, jau girdis iš jų ten, netgi ten, kur girdėjau tos jų pokalbiuose. Kur legit atrodo iš Kremliaus propagandos knygelės perskaito tie ten lyderiai jų, Afrikos, tų whatever. Ten Rusijai baigė mokslus, va ten, tai jie kažkaip traktuoja labai tos tarybinius, Leniną ten citavo kai kurie, na, tai buvo keista man skaityti tos pranešimus, bet tai buvo, tai vyko Sankt Peterburgė šitam viršūnių suvažiavimą Afrikos. Yep. Dar yra priežastis, dar... Afrikoje dar yra Afrikos tų valstybių, kurios vis dėlto dar tebėra vakariečių įtakų. Toks, jis taip
visą protą Lietuvai, kad tipo, Lietuva čia nurodymus vykdo ir pritarė visą laiką ne savo laisvą valią ten Amerikai ir panašiai. Bet tada, o tai dabar nematai problemas, kad Afrika tą patį tada daro, kad tu sakai, tavo akim tada turėtų tą patį daryti. Vat jam numetė nugraužtą tipo kaulą ir žiūrėk, iš karto ten Leniną cituoja, iš karto belenkaip nardo, su visko sutinka, kas sako, taip pat tą patį daro tada. Ar įsivaizduoju, kad Amerika mums nieko tik nėra davus ten ir panašiai, nes Amerika daug yra gan davus. Nu, aš nežinau, jų pasaulėžė nėra konsistent visiškai, nežinau, tiek priešpriešų yra, man tas yra turbūt neįtikėtina, kaip gali tiek priešpriešų būti ir tu, I guess, nematai tų priešpriešų ir nežinau, ar tas hipokritiškumas, kur gali pritaikyti abiem pusėm tada, bet pritaikyti tik vienai, ar tu susimastai tada, kad tas priešpriešas egzistuoja, ar net negalvoja apie tai, nežinau. Koj ir neatvyko į šitą suvažiavimą. Neatvyko. Tai ten, kaip aš suprantu, jau neužilgo, aš greičiausiai, manau, pamatysim perversmus, vakarietiško modelio perversmus, kuriuos atliks Wagneriai. Wagneriai niekur nedingo, jie tiesiog yra permesti į Afriką ir dirbs toliau, Prigožinas dirbs Afriką ir reikalinga Afriką, kaip sakant, išvalyti nuo vakarų ir perduoti visą Afriką, vadinkim, naujajam valdymo modeliui, naujai, ar tai Briksų pavadinsim, ar dar kažkaip, tai tiesiog pereisi į šitą kontrolį. Bus atsakas. Taigi, o ką veikia Nes ten taigi nušluotų tos Wagnerius. Tipo, Wagnerius, kaip suprantu, ten nušluot galėtų, nu, labai greitai, jeigu norėtų, problema yra ta, kad nu, ten žmonės, nu, nori tų Wagnerių dabar ir, nu, tipo, jų gelbėtojai, tai ne, nebūtų ten tokie keblumai labiau. Nes, kaip suprantu, ten jų Wagneriai įsisėdėjo ir, I don't know, iš tikrųjų, nežinau dėl šito. Kai kur tai tikrai Wagneris įsidėjo ir ten, nu, tos Wagnerius priema turbūt, bet realiai jaučiu, nu, gali pasiūlyti biškai daugiau ir tas dingtų greit, I don't know, nežinau, Afrika man keista yra ten. Na, skaitykit Lietuvos žinią. Vėlgi, ne tai, kad ten visa Afrika, ten regionas tam tikras gal labiau, nežinau. Ne. Skaidai, ir sužinosi, taigi Lietuvos rytas rašo, kad ten yra apmokami kariai. O tie, kur Bachmutė, tai dingo biškai. Prieš Lenkiją ir Lietuvą, tai o taip va. Yra bauginami žmonės. Na taip, aišku, galbūt yra apmokami. Yra apmokami, nes ten vyrukai Wagnerio, jie yra realiai su patirtim, jie žino, kaip kariauti, jie yra kariavę. Ir apmokino Baltarusijos karius, kaip vienokio ar kitokių atveju elgtis prieš vakarų kariuomenę. Taip pat yra instruktuojami Baltarusijos kariai apie vakarų karinę techniką, nes Wagneriai yra, kaip sakant, pačiupinėję savo rankytėmis absoliučiai visą vakarų techniką, kuri buvo tiekima į Ukrainą. Jie yra jie išanalizavę, mokslo institutuose Rusijoje iki šiol jie yra analizuojami, išardyti po detalę, po varžtą, nustatinėjimo silpnos vietos ir taip toliau. Ir Baltarusijos kariam taip pat visa šita yra perduodama. Ir šitas pliusas šito, jeigu žiūrėt kariniam va šitam kontekste, vakarų kariai, jie neįgavo praktikos šitam kare, kaip kariauti prieš Rusijos kariuomenę. Jie neturi praktikos, jas vakarų kariai, nu, pripažinkim, jie nebuvo panaudoti. Na, instruktoriai ten apmokino, jie ten turi teoriją, kaip ten elgiasi Rusijos kariai, visą jie turi tą teoriją, apmokino ten tos ukrainiečių karius, ten savo kažkokius ten siunčia tos savanorius, ten tie, kur samdomi visokie samdiniai. Bet esmė praktikos jie neturi vakarai, tiesiog kariaujant prieš o Rusija, jie turi, jie žino, kaip kariauja, kur silpnusios vietos yra ir taip toliau. O vakariečiai jie negavo praktikos pakariauti su savo tankais prieš rusų tankus. Jie negavo tos praktikos. Tai va šitai vietai Rusija taip pat įgauna, kaip sakant, patirtį ir tai yra naudinga jiem. Rusijai naudinga. Vakaram šitai vietai yra nenaudinga. Tai va, tokia mano trumpa apžvalgėlė, kas mūsų laukia, kas mūsų laukia, kokia... Žiūrėjau, 36 minutės aš virš valandą žiūriu, aš sėk daug pauzinu. O politika piešiasi, aš apie tai jau kalbėjau, jau pradėjau prieš 4 metus dabar, pamenu vaizdo įrašus, dariau, kada sakau, na, Rusija neišvengiamai jungsis su Kinija ir ateity greičiausiai bus įmama Afrika. Taigi... Nes nepamirškim dar Šiaurės Korėjas. Kažkuriam video irgi minėjau. Aš visada žiūrėdavau į gaublį, į žemėlapį ir aš galvodavau, kad Afrika yra tokia... Karolis, čia viena iš tų priešpriešų negavo praktikos, skrini mato, kaip Ukrainoje JAV tankai važinėja. Nu, tipo, čia ta ir priešpriešo. Pirma pasako, kad vakarai Ukrainos teritorijoje kovoja su Rusijais, bet tada vakarai negavo praktikos ir neįgijo praktikos. Palaka.
kaip tu gali tos abu dalykus pasakyti, bet jis pasako ištisai prieš priešinius dalykus. Va, informacija, kurią gauna, tą patirtį, kurią gauna, kas veikia, kas neveikia, aišku vakarai gauna. Kuri technika, kuri veikia, kuri neveikia, kuri kaip performina, tai aišku jie gauna visą šitą. Nedidelė. Nu, lyginant, tarkim, su Rusija, ne, jeigu imkim visą Rusiją, ne, va, taip, nuo vieno krašto iki kito, yra 6200 km, Afrika yra 7000 ten su viršum. Bet jeigu pažiūrėkim gaublį, pažiūrėkim, tai Afrika yra žymiai mažesnė, Rusija virš Afrikos, Europišta žymiai didesnė, nors Afrikos va, atstumas yra didesnis. Ir aš visada galvoju, o kodėl ta Afrika yra vaizduojama tokia mažesnė, va, visur žemė? Projekcija. Ar jis... Aš nežinau. Kaip tu šito serialo buvo? Jo, šitas. Iš West Wing atrodo, aš mačiau tą serialą. Jo, West Wing. Hi, I'm sorry. Oh. Sorry to be late. Not a problem. I'm CJ Craig. Of course you are. I'm Dr. John Fallow. This is Dr. Cynthia Sales and Professor Donald Huke. Huke? Huke. Okay. And you are the Organization of Cartographers for Social Equality. Well, we're from the OCSE. We have many members. How many? 4,300 dues-paying members. What are the dues? $20 a year for the newsletter. Let's start. Wait. I want to see this. This is Josh Lyman. Indeed you are. Josh, this is Dr. Fallow and hi. Ja, porą minučių tik tais. Yes. Jie pristatymą padarys Baltosiuose rūmuose, žinai čia. Plain and simple, we'd like President Bartlett to aggressively support legislation that would make it mandatory for every public school in America to teach geography using the Peters projection map instead of the traditional Mercator. Give me $200 and it's done. Really? No. Why are we changing maps? Because, CJ, the Mercator projection has fostered European imperialist attitudes for centuries and created an ethnic bias against the Third World. Really? The German cartographer, Mercator, originally designed this map in 1569 as a navigational tool for European sailors. The map enlarges areas at the poles to create straight lines of constant bearing or geographic direction. So it makes it easier to cross an ocean. But. Yes. It distorts the relative size of nations and continents. Are you saying the map is wrong? Oh dear, yes. Look at Greenland. Okay. Now look at Africa. Okay. The two land masses appear to be roughly the same size. Yes. Would it blow your mind if I told you that Africa is in reality 14 times larger? Yes. Here we have Europe, drawn considerably larger than South America. When it's 6.9 million square miles, South America is almost double the size of Europe's 3.8 million. Alaska appears three times as large as Mexico, when Mexico is larger by 0.1 million square miles. Germany appears in the middle of the map when it's in the northernmost quarter of the Earth. Wait. Relative size is one thing, but you're telling me that Germany isn't where we think it is? Nothing is where you think it is. Where is it? I'm glad you asked. The Peters projection. It has fidelity. Iš tikrųjų, labai gerai parodė, kad tipo, pirmą pasakytų natūrali reakcija, ateina kaip į prikolą, bet realiai that's true. Tipo, nu, tas distorted projekcija yra didžiai skiriasi, kaip pirmą kartą sužinai, ta, kai tau 15 metų, tipo, nu, tu ta, kaip ir sužinai, kad nu, ta projekcija, kad didžiai yra ir panašiai, lėkštų cegės. Of axis. Fidelity of position. East-west lines are parallel and intersect north-south axes at right angles. What the hell is that? It's where you've been living this whole time. Should we continue? Uh-huh. Okay. Va, čia viskas. Na, ja, čia daugmaž viskas. Va, jūs numetėt true size. Jo, yra tų svetainių daug, ta prasme. Apie tos dalykus, nu... Jo, true size... Indija, tai tipo, ten, kur žemėlapis rodo, mes tą netesam, atrodo, per vakarinius pasikalbėjimus kažkada žiūrėjo, pažiūrėjo Ameriką. Mes kaip ją matom, kaip jinai atrodytų, tipo, nu, palyginti grinai, tu gali užvesti, koks dydis, žinai, ir panašiai. Nu, žodžiu, whatever, aš apie tą nepasakosiu. Bet lėkštų cegės pirmą kartą susidūrė čia. Kokie čia vatinkas, žiūrėjo, čia yra lėkštutis.
žemėlapiuose. Nu, taigi čia yra vėl vakarų toksai įdomus dalykas. Tai Afrika. Gali patys užeiti su Google, kas mokat matuoti. Vat paimkite ir pamatuokit. Aš ten gal apsirinku ten tais keliais šimtais kilometrų, bet realiai ten Afrika yra virš 700. Virš 7000 km, o Rusija visą tą didelę, tai yra virš 6000, tai 200. Suprantat? Aš pats atlikau matavimą, galima pamatuoti, pasiimti ten Vladivostoką. Ajo, beje, nu, taip yra, nes ant plokščio, kad pavaizduotum, kaip ten papasakoja, nu, nesigauna apvalų parodyti, tai kažkur ir turi tą projekciją naudoti. Realiai tam yra globes, tie, nu, jau apvalus mūsų žemės modeliai, kur tu matai tada realius visus dydžius, nu, proporcijas ir panašiai. Bet tą pasakius, jo, tikrai, kaip ir sakė, kai kurie buvo Amerika, pavyzdžiui, centre. Kas, nu, tos žemėlapės Amerika, tai yra Europa, nu, centre mums, pavyzdžiui, tipo, atrodo. Sijungi, tipo, ar ten žemėlapį nusipirki ir Europa centre. Mes nesam centre, nes nėra tokio kaip centro. Ir tai sukuria tą tokį kažkokį psichologinį, aigės žmonysę, tokį nusiteikimą ir panašiai. Amerikoje pirksi žemėlapį, Amerika bus centre. Nežinau, ten Kinija pirks, Kinija bus centre, bet, nu. Ir dabar nepamenu, kokį ten irgi. Kaip tai ne centre, nu. Miestelį kažkokį susiraidau. Kadainė Lietuvos vidurys, trau. Paklaida labai maža. Taigi, vakariečiai, tos vat, žemėlapis mums jau pieždami, jiems mum į galvą ką įpiešia, kad Afrika yra tokia visiškai tokia, nu, nereikšminga. Jinai tokia yra parodoma, nu, nėra parodoma tikrai išmatavimo, jau tikras dydis. Čia yra taip pat programavimas žmonių. Visi tie žemėlapiai, visi tie atlasai, gaubliai visi. Taip gaubliai pat, jo man tas užkrito. Globalus melas toksai. Čia jau toksai programavimas žmonių eina. Tai. Nu, taip, tai vėlgi, arba čia nėra konspiracijos, bet kai tu gyveni Europoje ir perki žemėlapį, ne gaublį, o žemėlapį, nu, tai greičiausiai tu ne Kinė ir Šiaurės Korėja nori matyti tau greičiausiai Europos, nu, tipo. Galim tai sakyti, bet nu, viską, kai žiūri, kai viskas yra tiesiog konspiracija kažkokia, nu, okay, sure. Šiam kartui tiek. Galvoju, įdėsiu aš jums paveiksliuką. Matavimo paveiksliuką, tiksliai su kilometrais, kad jums nereiktų vargti ir ieškoti. Tai ką, ačiū, kad esat, ačiū, kad žiūrite, ačiū, kad dalinatės, ačiū Patreonams, kurie esate. Esmė, kad jis netgi parodė tą žemėlapį su projekcija, tipo, nu, ai, nu, jis, ai, jis parodė, kad. Jis parodė, kad neteisinga, tipo, kad tipo, čia tiek, čia, nu jo, okei, okay. Bet jo, nu, aš žinau, gal jis pirmą kartą sužinojo čia nesenai, nežinau, gal jo žiūrovai pirmą kartą sužinos, kad žemėlapį neteisingi. Patreonuose, Patreon platformai, būna mano vaizdo medžiagos išskirtinės, aštresnės, konkrečios, ir ačiū, kurie remet, kurie palaikot mano veiklą, aš išlygiu. Okei, okay, viskas čia, done. Šiandien lėkstutis, done. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazminą.